Labas rytas šitame viešbutyje, gal čia net ne viešbutis, čia toks kaip svečių namai. Išsimiegojo labai gerai ir pailsėjau kaip kokiam kurorte, nežinau, nes kambarys buvo, nežinau, vienas iš geriausių, kiek mano kelionės metu, kiek turėjau. Dabar eisiu pavalgyti pusryčius, nes čia dar skaičiuoti pusryčiai ir labai gerai. Patys žmonės daro, ten kiaušinienę kepa, žodžiu, labai fainai ir netgi nors iš sodo savo visus daržovės ima. Čia vat jų yra sodas, čia toks kaip vynuogynas čia toksai. Labai gerai atrodo. Čia vat kiti dviratininkai irgi važiuoja. Matote, yra atvažiavę porą dviratininkų, daug motociklininkų irgi. Dar čia dviratininkai stovi, dviračiai stovi. Bet visi dviračiai čia pas juos yra su priekiniam, su amortizatoriais. Priekyje, vat gale irgi. Aš tik vienas varau su tokia be amortizatoriaus per žvyrkelius. Nes, man taip atrodo, jie važiuoja irgi per sudėtingesnius kelius biškiuką, per kalnuotas teritorijas žvyrkeliukus. Čia irgi be amortizatorių šitas. Čia irgi toks gravel tipo dviratis, panašus kaip mano. Tai va, einame į vidų, pažiūrėsime, parodysiu, kaip ten atrodo viduj ir parodysiu, ką pusryčiams, turbūt irgi kiaušinienę kaip vakar padarys. Nešė mėtų vandenuko šaltą tokią. Čia mėtas. Gerai kvepia. Gavau kiaušinienės. Čia tas mėtų vandenukas su kiaušinienė. Čia dar tokių džemų padarė sako, žmona jau gamina uogienę. Atrodo tokia kaip slyvų uogienė ar džemas toks. Donytės biškiai. Tai va, biškiai užvargus, kavos neduoda čia, arba yra kavos iš aparato, bet aš nuvažiuosiu į miestą nusipirksiu. Viskas jau susikrojo viską, iš tikrųjų išvažiavau iš viešbučio ir netgi išvažiavau parduotuvę, nusipirkau vandens. Ir reikės ruoštis į kelią tada. Kažkaip tas miestelis man labai patiko iš tikrųjų, taip ir liks jisai taip neužfiksuotas, nenufilmuotas, liks mano atminty. Bet jisai su savo tokia betvarkė ir su savo tokia įdomi gyvenimo stiliu man tikrai paliko gan didelį įspūdį. Bet važinėsiu čia, vakar nieko nefilmavau čia, šiandien irgi nebesiruošiu ten važiuoti ir filmuoti, nes bijau užsivėlint, po to ateis vėl vidurdienis, vėl bus karšta ir bus sunku minti. Tai man tiesiog reikia dabar perminti per tokį aukštą kalną ir po to tiesiog bus toks vienas ežeriukas, kuris tikrai yra įspūdingas ir istorinis ir ten dėl savo gamtos ir dėl savo istorijos jisai yra įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą. Tai bus įdomu jį patyrinėti. Piptelį perspėja, kad važiuoja, bet ta prasme nelėkia pro šalį, tiesiog pristabdo piptelį. Kai aš pasitraukiu biškai, pravažiuoju. Ne kažką. Jo. Čia tas namas, kur ant stogo yra medis. Geras. Įdomiai atrodo. Čia va taip atrodo plovyklos mašinų. Kur toks vanduo yra bėgantis padarytas. Ten ale reiškia mašinų plovykla. Ne visur užrašyta, kad plovykla yra. Bet maždaug
pastebėjau, kad bet miestelį, kiekviena maža miestelį ir nežinau, po kokie minimum 5 tikrai. Tai va dar vienas žmogelis iš mano viešbučio. Jisai manęs nepažino. Jisai kalbino mane viešbutį, bet dabar pasisveikino su mane, bet nepažino. Tenka minti per serpantiną. Tai dabar pats aukščiausias pakilimas. 230 dar. Į viršų. Bet sunkiai sekėsi. Kaip sakiau, nežinau, su ta grandinė arba čia kažkas kitas yra nutikę. Viskas, artėjau dabar prie dar vienos savo aplankytos valstybės. Čia paskutinis lyg ir bariukas. Tai pusė irgi. Paskutinis bariukas Albanijoje. Tikrai Albanijoje paliko didelį įspūdį. Labai aš tikrųjų mažai filmavau. Prisipažįstu. Tikrai neparodžiau Albanijos tokią, kokią aš mačiau ją. Bet nežinau, kodėl nefilmavau. Gal tiesiog pabijojau traukti kamerą kai kuriuose vietose, nes tokių vietų buvo, kur ten daug žmonių yra ir gal jautru biškį žmonėms. Ir to labiau gal ir pavojinga kai kur buvo kai kuriuose vietose. Bet ir patingėjau iš tikrųjų ir pailsėt norėjau. Tai va, čia yra siena. Išsijungsiu kamerą dabar, važiuodamas per sieną. Ir susimatysim jau Šiaurės Makedonijoje. Leidau labai lengvai, tiesiog pralindau tarp mašinų ten. Man parodė tik čia, parodyk pasą. Parodžiau pasą ir važiuoksiu. Viskas. Šičia varkšiukas vienas, ten dar vienas. Tas tai saulė, jau tas šešėlė. Sapnuoja kažką. Viskas, esu Šiaurės Makedonijoje. Kelinta čia mano 10 ir 11 dabar neatsimenu. Štai ir vėliava su ženklu. Čia jie irgi yra kelyje įstojimą į Europos Sąjungą. Jie čia seniai bando įstoti, bet jiems nesigauna. Ir čia yra vėl slavų tauta. Yra stačiatikiai. Bus daug tokių cerkvių. Palei tą ežerą ypač čia gyveno įvairius tautos. Palei tą ežerą, ten kur aš važiuoju, gyveno jau labai seniai žmonės ir apsigyveno irgi slavų tautos. Ir ten stačiatikiai daug visokių bažnyčių pristatė, cerkvių visokių, vienuolynų. Nu, aš čia dabar pripasakosiu, nuvažiuosiu, nieko ten nebus. Žodžiu, nuvažiuosim ir pamatysim. Važiuojame per pirmąją Šiaurės Makedonijos gyvenvietę. Na, šiaip iš pirmo žvilgsnio namai tokie atrodo tvarkingesni ir naujesni. Šiaip daug tvarkingiau gyvena. Toks įspūdis pirmas. Taigi, privažiavau prie Ohrido ežero. Štai Ohrido ežeras. Matote, jisai yra čia. Ir tai yra vienas iš seniausių ežerų Europoje. Geologiškai žiūrint, vienas iš seniausių. Ir vienas iš giliausių. Ir kadangi čia yra vienas iš seniausių ežerų, čia yra susidariusi tam tikra ekosistema, tai yra tam tikrų gyvūnų, kur nėra niekur kitur pasaulyje. Nu, ne tik gyvūnų, bet augalų ir žuvų. Tai va, šitas ežeras priklauso ir Albanijai, ir Šiaurės Makedonijai, bet didžioji dalis Šiaurės Makedonijai. Ir Šiaurės Makedonijos pusėje yra susiformavusi tam tikra senovinė kultūra, kuri gyveno palei šitą ežerą. Jie prisistatė visokių vienuolynų, cerkvių.
Tai va, po biškiuką taip ir važiuoju palei ežerą. Ohrido ežeras ir važiuoju iki Ohrido miesto. Ohrido miestas, pagal tą ežerą irgi pavadintas. Ten yra visa koncentracija, didžiausia koncentracija šitų bažnyčių, visokių cerkvių. Visas istorinis paveldas ten praktiškai yra. O šiaip važiuodamas žiūriu, kad galėtų irgi biškį šiukšlės susitvarkyti. Jie jau tokį gerą, gražų ežerą turi. Nu, bet tikrai šiukšlės galėtų apsirinkti. O pilna visur, kur tik ne tiek, kiek Albanijoje, bet vis tiek yra. Va, čia pilna, vat, kur yra sustojimai, primėtyta. O, primėtyta. Bet čia daugiau tų mečečių kol kas matau negu kažkokių cerkvių ar bažnyčių. Gali būti irgi toks miksas gyvena čia dabar arti Albanijos. Nu, dar Balkanai ten, Balkanai visurgi. Visi Balkanai yra tokiam mišinėje gyvena. Tai va, pasirodo, aš jau važiavau į Ohrid miestą. Čia toks ir veiksmas vyksta biškai. Šitame mieste. Ir prekyba va vyksta. Bet aš važiuoju, kaip ir ten supratau, prie arčiau senamiesčio. Oi, ten esu išsinuomavęs kambariuką už 18 eurų. Viskas įsikūriau butuke už 18 eurų Šiaurės Makedonijoje Ohrid mieste. Tai butukas puikus, gražus. Nu, čia yra šeima gyvena, bet turi tokį didelį namą ir yra įsirengę grinai nuomai. Nėra dar visai iki galo įsirengę, dar įsirenginėja, tai tokia betvarkė čia pas juos apačioje. Bet čia visai tvarkingas tas kambarys. Kaip man dviratininkų už 18 eurų. Čia galim sakyti viena iš pigiausių tokių nakvynių, kiek apskritai esu nakvojęs. Ir dušas buvo geras, viskas čia netgi tokia maža viryklė padaryta. Aišku, aš jos nenaudosiu. Eisiu aš pavalgyti, nes irgi čia visokių yra skanėstų, tradicinių patiekalų, reikia pasižiūrėti. Kvartalas, kur mes apsistojau, gana ramus. Jisai grinai yra prie Ohrido senamiesčio, bet kol aš jį suradau, jūs neįsivaizduoju, kiek aš važinėjau ratais. Kokius gal 2 ratus apvažiavau link tą rajonėlį, nes Google Maps'as rodo vieną adresą, man nuorodą per Booking.com numetė vėl kitą, numetė man čia va šičia, o reikėjo čia važiuoti. Klausiau žmogaus, kur važiuoti, man parodė čia. Tai aš ten ir nuvariau į patį viršų, ten su dviračiu. Apvažiavau visą rajoną, po to vėl čia atvažiavau, vėl klausiau. Trečią kartą, kai atvažiavau čia, nusakau, tai pasirodo ten viskas ir buvo. Tiesiog buvo viskas rašyta. Tai čia va, yra toks kaip ir naujasis senamiestis, dabar einu į tą pusę. O senasis bus tenai, reikės po to pavalgius varyti ten. Kaip tik saulė nusileis, nebebus, arba kai jau vakarės trupučiuką nebebus taip karšta vaikščiant. Bus labai, labai gerai. Įsirinkau restoraną ir jau sėdžiu. Restorane atnešė pirmą patiekalą. Čia yra vietinės salotos. Makedonska kažkaip vadinasi. Kažkaip yra užrašyta viena, bet prie staliuko šalia, kur sėdėjo žmonės, sakė kitaip. Taigi. Tai čia yra tiesiog salotas apibarstytas su daug sūrio. Viduj tenai matau agurkas, paprika, pomidoras, nežinau, žiūrėsim kas toliau. Ir dar dunikės tokias gražios atnešė. Tai čia kiek aš užsisakiau, tai 2 patiekalai bus tokie tradiciniai, o tas vienas bus tiesiog kaip grilius toks. Nu, pas jos irgi grilius yra tradiciniai. Tai va, atnešė man tą pupelių troškinį. Bet tik biškiai atvėsęs. Galvoju, kad bus labai karštas. O tie, kurie bus. Kažkaip apskritai aš išsimaniau tų pupelių valgyti. Nes yra kažkokių medžiagų turbūt, kurių man reikia. Man atrodo, yra magnio jame.
Pupelės yra daug magnumos ir kalio, kurių būtent reikia daug sportuojant. Tai man rodo, šitų man medžiagų jų trūksta, nes kažkaip pamačiau, kad pupelės yra tradicinės, aš iškart galvoju, reikia, man tu kažkaip noris. Dar pamiršau pasakyti, kad atnešė man tą vištieną. Nu, labai paprastai. Netgi padžiūvė šitie pomidorai su agurkais. Tai čia taip netinkamą vietą gal išsirinkau tokią. Buvo tenai irgi panašiai vertinta, bet ten mažiau žmonių sėdėjo. Aš galėjau tenais. Krūtinėlė tai minkšta. Metu salato šitai. Gerai, kad čia turi salato. Ne, vištiena tai geriau. Super. Tai va, sėdžiu prie graikiško tokio amfiteatro, žiūrėkite. Tai va, mieste buvo ir toks pastatytas. Čia dar... Va, matote? Graikų laikais buvo, aišku, vykdomas teatras. Labai natūraliai pasakytas nuo vienos kalbos prie kitos kalbos. Daug čia nereikėjo vargti jiems. Tai va, čia graikų laikais buvo teatras, o romėnų laikais buvo ir gladiatorių kovas. Ir dar sakoma, kad buvo vietinių krikščionių egzekucijos vykdomos. Romos laikais, nes kaip žinote, Roma iš pradžių priešinosi krikščionybei. Tai dėl to šitas amfiteatras po Romos laikų buvo labai nemėgstamas, nes vietiniai gyventojai jo nemėgdavo. Viskas buvo čia užverstas su žemėm ir jisai buvo čia sulygintas su žeme. Ir būtent tai ir padėjo, kad jisai buvo išsaugotas, nes kiti amfiteatrai būdavo ten išplėšiami, jeigu būdavo jie atviroje erdvėje, būdavo išplėšiami ir iš jų nieko nebelikdavo. O šitas buvo pakastas, tai čia kažkuriais metais statant, atliekant statybas, atrasti tam tikri pamatai ir pradėjo kasinėti ir atrado, kad čia buvo amfiteatras. Turistai nereikia, pavyzdžiui, nei mokėtų šitą. Vaikai ten žaidžia pačioj. Čia žmonės atėjo čia alutį geria vietiniai. Ten turistai geria alutį. Tai čia gali kaip suliuką naudoti, ateiti ir atsisės pasidėti. Einu toliau, pažiūrėsiu, kas čia dar gero. Kaip ir pasivaikščiau po tą senamiestį. Kaip miestas tikrai vertas dėmesio, vertas aplankyti. Toks, aišku, matosi turistinis, turistam pritaikytas prie tiek amžiaus jau
Per tiek metų čia pristatyta, tų viešbučių gatvelės sutvarkytos, viskas čia gražu. Tos bažnyčios, senovinės ir tie senoviniai pastatai. Tai sunku pasakyti, kiek jiems metų, kai tu prieini pasižiūri, matosi, kad seni yra pastatai. Bet vis tiek prideda. Gražu yra iš tikrųjų. Va. Čia irgi matosi dar. Dar visi eina ten aplinkui biškį dabar šį karteisiu. Kai jau ją pačią leidaus gana stačiai, dabar einu tai biškį aplinkui, kai reikėtų taip kilti. Nu, tokių vat bažnytėlių pilna. Visų senovinių pristatyta. Aišku, pati gražiausia bažnyčia, kaip matėte, buvo ta ant uolos, kur prie pat ežero. Ir to dar irgi važiuosiu palei šitą ežerą. Yra man variantas važiuoti, nukirsti ten kalną tokį, važiuoti pagrindiniu keliu. Bet tikrai aš nevažiuosiu pagrindiniu keliu, nes pajutau šiandien, kaip jie važiuoja. Vienas dalykas, kitas dalykas dar noriu palei ežerą prasivažiuoti. Ir užlipsiu ant tokio kalno, o ant kalno viršūnės bus ten kitas ežeras, kalnų toks ežeras, biški kitoks. Irgi bus visai įdomu pasižiūrėti. Gan aukštai reitai turėčiau pakilti, kažkur apie 1,5 kilometrų gal į viršų. Jo, 1,5 kilometrų aukštai turėčiau būti. Ir tas ežeras kažkur ten vat randasi, kažkur apie kilometrų aukštai gal. O, kaip žmonės jį valgo. Aš negalvoju, kad toks išsiplėtęs yra tas miestas. Pažiūrėkite. Čia net tokia yra blizganti promenada visa. Tokia prabangi. Su visokiom firminiam parduotuvėm, su ledainėm, va, žiūrėkit. Beje, Šiaurės Makedonija neturi prieimo prie jokios jūros, tai čia jiems šitas ežeras kaip išsigelbėjimas. Čia buvo tokį kurortą pasidaryti, labai faina. Važiuojam iš Ohrid miesto jau. Nu, jau buvau nuvažiavęs ir kavos atsigerti ir bandžiau įkelti video, bet internetas ant tiek lėtas, kad nu baisu. Jų tuo smagiu senamiesčio grindiniu. Bet yra, žiūrėkit, dviračių takas yra čia. Važiuojame ant dviračių tako. Alia. Kartais pamirštu pasirodyti, kas čia kalba toksai. Iš ryto, kai pradedu video, tai būna taip kartais, kad tiesiog užsidedu kamerą ant šalmo ir nesimato net mano veido. Tai va, čia aš, kas nematėt mano ankstesnių video, keliauju per Europą, bandau kirsti iš vakarų į rytus. Ir dabar esu prie Ohrid ežero, kuris yra va čia. Dar aš sustosiu, nes matau labai fainų vaizdų. Štai čia atvažiavau vėl labai įdomią vietą. Čia yra
Kaulų įlanka, kuri pavaizduoja senovinę gyvenvietę. Va, ten matosi jau. Aišku, jinai čia yra pastatyta, ji čia neišlikus, bet jinai pastatyta palei tam tikrą pavyzdį, nes ten dugne rado labai daug kaulų ir visokių senų polių, visokių senų įrankių ir ištyrinėjus nustatyta, kad čia buvo tokia gyvenvietė, kuri buvo ant polių ir maždaug dabar yra atstatyta. Ten bilietas kainuoja tik tai 2,5 eurų, reiks bandyti nueiti. Tai visus savo daiktus susikroviau šitai. Į kuprinę palikau dviratį, prirakinau ir galime eiti. Čia apačioje sakė bus bilietai, už kurios, rods, kad nebrangiai kainuos, čia apie 3 eurus gal. Ja, būtent šito ežero dugne, čia netoli krantų buvo rasta daug tokių molinių indų. Daug iš tikrųjų. Ir labai daug kaulų, gyvūnų kaulų buvo rasta, dėl to ir pavadinta kaulų įlanka. Čia netgi nuotrauka yra padaryta, kaip anksčiau, kai buvo rasta, kaip atrodė. Ir čia tipo išmėtyta viskas ant dugno. Ir tokių polių buvo rasta irgi labai daug medinių, kurie buvo dugne. Tai va, čia matosi tie poliai ant nuotraukos. Va, daug polių sukalta. Tai nustatyta, kad ta gyvenvietė buvo kažkur apie 10 metrų nuo pakrantės ir buvo tiesiog ta gyvenvietė sujungta su tokiu mediniu tiltu. Ir tiesiog viską bandė atkurti ir va, padarė tokią turistams. Dabar eisim pasižiūrėsim. Aišku, nieks nežino, kaip čia viskas atrodė, bet maždaug pabandė viskas ateiti labai keista, manęs nieks neprašė net bilieto. Nežinau, praėjau. Turbūt žino, kad visi perka. Bet jiems faina buvo gyventi, šilta praktiškai visą laiką. Žiemą gal biškį vėsiau, aišku. Tai dėl to čia ir įsikūrė tokio taip senai jau žmonės. Gerai atrodo. Šiaudai su moliu, man rodos, jau. Čia gyvuliai turbūt buvo. A, ne, čia lova, ale. Čia taip miegodavo. Židinys koks molinis. Atrodo tikrai autentiškai padaryta. Apvalus pastatytas. Turbūt susirinkimams tokia vieta. Suoliukas. Šienas čia padėtas, nežinau, tai šienas kam čia gal, kad minkščiau būtų sėdėti. Toks apvalus namukas. Na, faina vieta tikrai. Čia jeigu esate, tikrai apsilankykit. Ir kainuoja tik 2,5 eurų vienam žmogui. Tokia gyvenvietė ant polių. Kaip žmonės turbūt gal ne viena čia tokia buvo aplink šitą ežerą. Ta gyvenvietė. Tik tai man įdomu, dar paklausiu, kur tos gyvūnus. Tai man įdomu. Ar jie buvo irgi kartu su žmonėm čia, tie gyvūnai, ar kažkaip čia ant žemės jos gal laikė. Paklausiu, kaip su tais gyvūnais buvo, ar jie buvo laikomi kambariuose. Ne, sakė, kad kadangi buvo labai mažai vietos tose namukuose, tie gyvuliai buvo laikomi lauke tiesiog. Ne viduj, bet lauke. Kadangi šiltas oras, tai jiems nereikėjo praktiškai tos pastogės. Ir kiekviena šeima gyvendavo savo kambariu, savo namukė. Praktiškai turėdavo vieną šeimą namuką. Ir gali būti, jis sako, nėra patvirtinta, bet yra tokių spėjimų, kad kiekviename namukė grindise būdavo po skylę, kuriame buvo galima žvejoti. Jie žvejoti tiesiog įmesdavo tinklą arba tokius krepšius su tinklu. Tiek daug žuvų būdavo, kad tiesiog pačią žuvį įsiplaukdavo netyčiai tą tinklą ir tiesiog ištraukdavo ir galėdavo
aišku, maitinis ir netgi maitindavo arklius ir gyvūnus su žuvimis. Tai buvo spėjama. Taip ir mažus vaikus pririšdavo, kojas pririšdavo su virve, kad vaikai nekirstų vandenį. Tai tokias buvo, bet čia dar neaišku, spėjama, kad tai buvo. Man patiko čia. Tokia faina vieta pasibūt prieš pakilimą į kalną, bet dar tokio vienoje vietoje sustosiu, mažame tokie miestelėje arba kaimelėje prieš pat pakilimą. Tai čia bus už kelių kilometrų ir ten yra sakoma, kad vienas iš gražiausių šio ežero miestukų bus. Pavalgiau, nieko įspūdingo ta prasme, pavalgiau praktiškai panašiai kaip ir vakar, kai valgiau vakare. Salotas, vištienos buvo ant išmūkų ir dar keptų bulvių pasiėmiau, nes kažkokių angliavandenių reikėjo, prašiau, kad kažką duotų, tai atnešė duonos ir keptų bulvių dar kaip angliavandenių. Angliavandenių reikėjo, nes man reikės dabar tiesiog minti aukštą kalną, apie 900 metrų tokią perėją praeiti. Ir tai bus paskutinė mano tokia perėja ir paskutinis toks minimas į aukštą kalną šios kelionės metu. Po to bus tik nusileidimas ir tokia lygesnė teritorija, nebebus tokių pakelimų. Čia ir prasidėjo lyg ir kopimas jau. Nors atrodo, kad tiesas kelias. Atrodo, bus vos minų. Kildamas daug nefilmuoju, nes praktiškai nėra ką filmuoti. Tiesiog varau į viršų ir viskas. Ant mažiausių bėgių. Varau, pabiški.